Labą dieną, dėkojame susirinkusiems. Šiandien tradiciškai sveikinamės iš spaudos konferencijos tik ne sveikatos apsaugos ministerijoje, bet Seime, kur dalyvauja ministras posėdžiuose ir šiandien bus ir sveikatos sistemai svarbus klausimas, kaip tik šiuo metu yra svarstomas, tai yra dėl rezidentų atlyginimų. Ir šiandien tradiciškai ministras pristatys naujausią informaciją susijusią su koronaviruso situacijos valdymu šalyje ir mūsų kolegė iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro, Ginreta Megalinskinė, taip pat pristatys naujausią informaciją susijusią su atvejais, su pasikeitusiu statistikos skelbimu. Nuo šiandien tai pradėsime nuo ministro, po to Ginreta ir po to jūsų klausimai, kas yra atsiuntę raštu, tiesiog perskaitysiu, kas norės, bus galima gyvai užduoti. Tai prašom, ministrė. Tai ačiū, Lina, labą dieną visiems. Tradiciškai, kad ir iš kitos vietos, bet pabandysim trupai apžvelgti, kas yra naujo. Tai, na, kaip Lina ir minėjo, ir kaip keletą kartų jau buvom anonsavę. Šiandien yra ta diena, kada turim, na, tikrai jau labai tikslius duomenis, išvengus tam tikrų anksčiau buvusių besidubliavimo, kur, kaip aš esu minėjęs, keliolikoje laboratorijų tiriant duomenis, to paties žmogaus tiriant duomenis skirtingose vietose, ne visada būdavo galimybė jos tiksliai atsekti. Šiandien jau turim tikslius skaičius, tai kolegė paminės, jos pristatys, tai tiesiog galim pasidžiaugti, kad turim tikslesnę, aiškesnę statistiką, mažiau gal kažkokių nesusipratimų dėl to kils ateity. Taip pat, kaip Lina ir minėjo, šiandien Seimas svarstymo stadijoje aptarinėja gydytojų rezidentų darbo užmokesčio didinimo 15%. Kadangi tarp pasirašiusių ir teikėjų yra tikrai tiek pozicijos, tiek opozicijos narių nemažai, tai, na, praktiškai matyti jokių abejonių dėl to, kad tie sprendimai bus priimti, nėra, ir tikrai galėsim gerą naujieną, aš tikiuosi, ketvirtadienį pranešti gydytojams rezidentam, nes šiandien, kaip ir minėjau, yra svarstymo stadija, ketvirtadienį tikėtina, kad bus priėmimas ir tie sprendimai, na, bus užbaigti, pats procesas bus tiesiog užbaigtas. Dabar kalbant bendrai apie situaciją susijusią su koronaviruso plitimu Lietuvoje, tai šiandien turim, na, tikrai rekordiškai mažą naujų atvejų skaičių užfiksuotą, tai yra viso labo 5 tik tai nauji atvejai nustatyti Lietuvoje, nors tyrimų skaičius išlieka tikrai pakankamai aukštas. Ir dėja, bet neturėjau galimybės, kadangi teko Seimo posėdžiuose dalyvauti, neturėjau galimybės stebėti ir matyti. Europos komisija turėjo skelbti 30 dienų prognozės šalims, tai tiesiog bus įdomu pasižiūrėti. Vakar teko labai trumpai pabendrauti su sveikatos komisarė Kyriakides, tai jinai tiesiog informavo, kad tokia prognozė bus skelbiama šalim. Ir, na, kiek jinai paminėjo, buvo Lietuvai skaičiuotas rodiklis, tai yra tas užkrečiamumo vadinamas rodiklis. Vėlgi sakiau, nemačiau dar pačio pranešimo, bet jinai trumpai tik pasakė, kad Lietuvai yra suskaičiuotas 0,85. Tai reiškia, kad pati infekcija, na, jinai gesta plitimas, jeigu jis yra mažiau vieneto. Tai reiškia, kad, na, vienas žmogus turi šansą užkrėsti mažiau negu vieną asmenį. Realiai tai yra mažėjantis skaičius. Ir ką mes matom, tai mes nekartą esam kalbėję apie tas plokštėjančias kreives, jinai ir išlieka Lietuvoj plokščia. Aišku, dar kartą noriu akcentuoti, tai nereiškia, kad jinai dingo kur nors iš Lietuvos šitą infekciją, jinai pas mus yra, mes turim užsikrėtusių asmenų. Turim diagnozuotų, turim gydomų asmenų ligoninėse, žodžiu, infekcija jinai išlieka, bet, na, tas nedidelis atvejų skaičius reiškia, kad, na, iš tiesų karantinas padarė savo, visuomenės sąmoningumas padarė savo ir mes tikrai galim dabar jau tas gera žinia sakyti, dalintis su jomis, nepamiršdami, kad rizikos grupiai ir toliau reikia saugotis, ir toliau nereikia skubėti niekur, nei į pamaldas, nei į prekybos vietas, nei į kažkokius susibūrimus.
neįskubėti važiuoti lankyti mamų artėjančią motinos dieną. Iš tikrųjų, turim pasaugoti ypatingai tas rizikos grupes ir vyresnius asmenis, nepaisant to, kad statistika yra gera. Dar dėl ko norėčiau pasidžiaugti, kad yra, kad žmonės kreipiasi ir skambina į emocinės pagalbos liniją, nori dar kartą ją priminti, tai telefono numeris nemokamas, telefono numeris yra 1809. Ir kaip nekartą sakiau, tikrai karantinas, izoliacija daro savo, žmonėm yra tikrai sudėtinga. Galiu, kaip ir sakiau, tiesiog pasidžiaugti, kad žmonės skambina, paraginti aktyviau, intensyviau skambinti, nes nėra labai intensyvus tas skambinimas ir nėra labai daug besikreipiančių. Tai tikrai, išdrįs kitos pagalbos paprašyti, galų gale paskambinti, pasikalbėti. Yra svetainė, noriu priminti, pagalbasau.lt, kur galima tiesiog informacijos pasieškoti. Ką daryti, kaip elgtis, jeigu susidurėt su emocinėm, psichologinėm problemom, tai tiesiog nesėdėkim užsidarę, tų problemų savy nelaikykim uždarytų, nes tikrai esam žmonės, turim suprasti, kad izoliacija ir įprasto gyvenimo sutrikimai, jie natūralu, kad žmonėm kelia ir tokių problemų. Dar viena naujiena yra ta, kad yra toliau plečiamas tyriamųjų, testuojamųjų vadinamų asmenų sąrašas ir į sąrašą įtraukta yra daugiau būtinų tarnybų darbuotojų, tai ir muitinės pareigūnai, energetikos įmonių, dispečerinių centrų darbuotojai, kuriem net ir nedideliam skaičiui susirgus arba iškritus galėtų sutrikti reikšmingai strategiškai svarbių įmonių veikla. Tai, žodžiu, tiesiog tas sąrašas yra išplėstas, kur būtų galima profilaktiškai darbuotojus patikrinti. Aišku, vyksta toliau tyrimai ir epidemiologinis tyrimas, tęsiamas ant Avilių pensionate, tai ir darbuotojų, ir pensionato gyventojų tyrimai, tai iš tiesų ta informacija labai atidžiai yra stebima, Nacionalinės visuomenės sveikatos centras ir jo specialistai dirba tenai, tai tikėkimės, kad kažkokių labai blogų naujienų iš ten nesužinosim, bet kontaktą tikrai nemažai asmenų turėjo, tai žinoma, kad jie bus ir tyriami, kas reikia yra izoliuoti. Tai tiek trumpai pačių naujienų. Ministrui, dabar Ginreta, jūs. Labą dieną. Tai visų pirma, norėčiau pristatyti duomenis. Kaip ir minėjo gerbiamas ministras, duomenis yra atnaujinti. Tai reiškia, kad dabar jau turime tikslų skaičių, kiek yra nustatyta naujojo koronaviruso atveju. Tai reiškia, ne laboratoriškai patvirtinta, bet kiek yra nustatyta atveju. Ir tai yra 1344 atvejai Lietuvoje šiuo metu yra nustatyta. Tai reiškia, kad tiek asmenų serga naujo koronaviruso sukelta infekcija. Šiuo metu sergančių asmenų skaičius yra 808 asmenis, pasveikusių asmenų skaičius yra 536 asmenis. Nuo naujo koronaviruso mirusių asmenų skaičius dėja yra 44. Ir izoliacijoje šiuo metu yra 601 asmuo. Kaip ir buvo minėta, 5 atvejai buvo nustatyti vakar ir atvejai buvo nustatyti Molėtuose, Šilutės rajone, bei 3 atvejai Vilniuje. Kas yra tie 3 atvejai? Tai yra vienas asmuo nustatytas UAB Vilnika darbuotojas, taip pat Kaviškių gyventojas, bei vienas asmuo, tai yra Antavilių pensionato gyventojas, apie kurį aš taip pat papasakosiu plačiau. Džiugi žinia yra ta, kad Senevitoje ištyrus 37 pacientus, vakar buvo atlikti tyrimai, tai buvo nustatyti, kad visų laboratorinių tyrimų rezultatai yra neigiami, reiškia, kad pacientai šiuo metu neserga. 8 taip pat yra darbuotojai izoliacijoje, tai yra iš viso 36 sąlytį turėjo darbuotojai. Na ir rytoj pakartotinai bus tyriami VŠI Senevita darbuotojai, kadangi vadovaujantis operacijų vadovo sprendimu, tai yra atliekama kas 7 dienas.
Kokia yra situacija Antavilių pensionate? Tai šiuo metu Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Vilniaus departamento darbuotojai yra pensionate, atlieka epidemiologinę diagnostiką ir taip pat tenais yra jau atliekami gyventojų tyrimai. Iš viso yra susirgę du darbuotojai, slaugytojo padėjėjai, ir taip pat vakar apie 11 val. Vakaro iš santaros klinikų gauta informacija apie vieną gyventoją, kuris buvo hospitalizuotas santaros klinikose. Prieš tai buvo greitosios medicinos pagalbos automobiliu išvežtas į kitą ligoninę dėl traumos. Jam buvo atliktas tyrimas dėl COVID-19 ir išaiškinta, kad šis asmuo, yra, jo tyrimo rezultatas yra teigiamas. Tada jisai buvo transportuotas į santaros klinikas ir šiuo metu gydomas infekcinių ligų centre, nors asmeniui konkretus simptomai ir nepasireiškia. Taigi, kaip ir minėjau, Antavilių pensionate iš viso yra nustatyta, kad sąlytį turėjo 90 pacientų ir 8 darbuotojai, kurie šiuo metu yra izoliuoti. Kokia situacija Klaipėdos hospise, tai iš tikrųjų situacija yra nepakitusi, viskas taip pat. Vakar buvo Klaipėdos miesto savivaldybės ekstremalių sveikatai situacijų komisijos posėdis. Jo metu svarstytas hospiso pacientų iškelimo iš įstaigos ir kitų būtinųjų veiksmų atlikimo klausimas, kuris jau buvo pristatytas vakar spaudos konferencijos metu. Taip pat vienas taip pat svarbus atvejis, tai yra Klaipėdoje, VŠI Ori senatvė susirgo socialinio darbuotojo padėjėjas ir buvo nustatyta, kad paliatyvios pagalbos paslaugos yra teikiamos pacientų namuose. Tai iš viso identifikuotas vienas sąlytį turėjęs darbuotojas ir 4 pacientai, kurių namuose buvo teikiamos paslaugos. Vienas pacientas yra hospitalizuotas šiuo metu Klaipėdos universitetinėje ligoninėje. 3 pacientų organizuojamas ištyrimas šiuo metu. Taip pat, jeigu plačiau kalbant apie mirties atvejį Vilkaviškio rajone, tai susirgo asmuo, kuris buvo perkeltas iš Marijampolės ligoninės ir šis atvejis yra siejamas su Marijampolės ligoninė ir priklausė rizikos grupei dėl amžiaus, tai yra 71-80 metų amžiaus grupė, bei lydinčių ligų, tai yra širdies ir kraujagyslių sistemos ligos. Ačiū. Ačiū, Ginretai, tai dabar laukiame jūsų klausimų. Nesas, gal jūs turit paprastai, ponė Lingienė pateikdavo informaciją apie gulinčius ligoninį, kiek reikia intensyvios priežiūros, reanimacijos, jeigu turi dar tokią statistiką, labai norėtumėm. Taip turiu, tai šiuo metu hospitalizuota yra 117 asmenų, reanimacijoje 15, ventiliuojami 9, su deguonės kaukėmis 23 asmenys. Jūrate, aš noriu pastikslinti, Igno Jačiausko klausimus užduosite jūs ar man perskaityti? Man perskaityti? Tai gal tada gyvai kas nori užduoti, o paskui prie raštu atsiųstų pereisim. Gerai, tai tuomet TV3 žinios ir ministrui klausimas būtų. Ministre, kada tikimasi antrosios koronaviruso bangos, ar ją jau yra ruošiamasi specialiai, ar turima užtektinai priemonių ir kada galbūt jas ruošiamas įsigyti, jeigu kažko tai trūksta. Ačiū. Ačiū už klausimą. Iš tikrųjų, ne faktas, kad ta antra banga kažkokia didelė bus, nes yra keli galimi scenarijai. Viena banga, ta antra vadinama rudenį, yra tik vienas iš galimų scenarijų. Kitas galimas scenarijus yra mažesni pabangavimai, tai yra mažesni židiniai, ką Lietuva iš esmės ir stebi. Mes matom tam tikrus protrūkius, kur atsiranda daugiau atvejų, tada yra daugiau paguldoma į ligonės ir jeigu žiūrėti į tą sergamumą, tai iš esmės mes kažką panašaus ir matom. Tai nebūtinai bus ta antra banga, nes ir pirma banga, kuri buvo prognozuota Lietuvai, nebuvo tokia, kokia buvo ekspertų ar mokslininkų prognozėse. Panašu, kad susitvarkėm laiku ir tinkamai ir nesulaukiam to, kas buvo iš esmės prognozuota. Tai dabar pasakyt, kokia jinai bus ar nebus, vėlgi yra labai didelės spėlionės, bet nepaisant to Lietuva ruošiasi ir pasakysiu, yra keletas tokių labai konkrečių dalykų, kaip ruošiasi. Tai viena
yra instaliuojami papildomi pajėgumai deguonies lovų, ligoninėse vyksta šitie darbai, yra ruošiamasi intensyvesniai galimai pagalbai. Anksčiau mes esam minėję, kad ir įranga yra perkama, tai yra papildomi dirbtiniai plaučių ventiliacijos aparatai, asmens apsaugos priemonės. Jau dabar mėnuo, kaip skrenda lėktuvais į Lietuvą, artimiausių metų atkeliaus jau ir traukiniais, nes tai yra didžiuliai kiekiai. Jau dabar yra didesnė problema, ne jų apsirūpinimas, bet sandėliavimas jau darosi didesnė problema, nes gydymo įstaigos indikuoja, kad neturi kur dėt. Ir mes turėsim naudoti savo ir rezervinius sandėlius, tiesiog kad susidėti tas priemonės, tai... Šitą prasme mes esam pasiruošę ir kitas dalykas, kas yra dar labai svarbu, tai ko gal aš nepaminėjau pradžioj, tai nepaisant to, kad Lietuva ruošiasi, aš tikiuosi, trečiadienį vyriausybė priims dėl sprendimus dėl planinių paslaugų atnaujinimo, mes gyvensim tam tikrų labai specifinių režimų. Anksčiau, jeigu taip paprastai buitiškai sakant, sveikatos sistema turėjo planinę ir skubę pagalbą, būdavo dvi dedamosios, dabar bus trys dedamosios, tai yra planinė, COVID rezervas ir skubi pagalba. Tai reiškia, gydymo įstaigos išlaikys tam tikrą rezervą, neužimtą. Jisai privalės būti paskaičiavus pagal tuos galimus scenarijus tam, kad jeigu įvyktų tie protrūkiai, bangos ar panašus dalykai, kad netektų ilgesnio laiko, nes suprantam, kad jeigu užsiguldys ilgesnį laiką gulinčius pacientus, jųgi niekas neišrašys per dieną. Tai vat ruošiasi sistema, jinai yra tam tikrą prasme persitvarkius, įsijungus į visiškai naują režimą, kuris buvo anksčiau nepažįstamas, tai atsakant, jeigu visiškai trumpai, tai taip ruošiamės. Nebūtinai bus ta antra banga, bet mes ruošiamės tokiam galimam scenarijui. Tuomet dar vienas klausimas apie masinius renginius. Gal yra aiški data, kaip pas Estus, pavyzdžiui, rugsėjo pirmoji, nuo kurios jau galima pradėti rengti masinius renginius. Kokia tai galėtų būti data, tarkim, Lietuvoje? Ne, kol kas tikrai jinai nėra aiški ir aš nedrįščiau spėlioti apie tokią galimą datą. Net jeigu ir norėtumėm ją pasakyti, tai reikėtų vis tik tai kalbėtis ir tai su tais pačiais matematikais ir prognozuotojais, kurie prognozuoja galimus scenarijus ir jais vadovaujantis galvoti apie kažkokią datą. Kol kas aš tikrai negalėčiau jos pasakyti. Ir tada paskutinis klausimas. Čia nedidelės įmonės, iš tikrųjų verslininkai nori patikrinti visus savo darbuotojus. Tiesiog dėl koronaviruso pasitikslinti, gal jie yra persirgę, nepajautę simptomų, kur ir kokia tvarka jie tai galėtų padaryti. Tai galbūt dar galės ir Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistas atsakyti. Taip, tai iš tikrųjų pagal šiuo metu galiojančią tvarką, jeigu yra nustatomi sąlytį turėję asmenis, tai ir, sakykime, įmonė, toj pačioj Vilnikoje, kas ir buvo, tai tokiu atveju NVSC identifikuoja sąlytį turėjusius asmenis ir jie turi būti izoliuojama 14 dienų po paskutinės sąlyčio datos. Na, o tokiu atveju, jeigu sąlytį turėjusiems asmenims išsivysto simptomai, būdingi koronavirusui, tada jie turėtų kreiptis numeriu 1808 ir jiems būtų atlikti tyrimai. Šiuo metu, mano žiniomis, profilaktiniai tyrimai darbuotojams atliekami nėra. Aš gal tik tai papildysiu, nes iš tikrųjų suprantam nerimą ir įmonių, bet supraskit, kad ir laboratorijos jos, jeigu staiga visos įmonės susigalvotų ištirt visus darbuotojus, tiesiog kad būtų ramiau, nėra tokios fiziškai galimybės, nerealu. Įsivaizduokit, kiek Lietuvoje yra dirbančių žmonių, užtat ir yra sudėliota tam tikra tvarka, tai reiškia visi simptominiai, iš karto aišku visi yra tyriami visi, kurie yra guldomi į ligonės, tyriami medikai, tyriami pareigūnai, kurie gali turėti kontaktą ir panašiai. Ir yra dėliojamas toks savotiškas planas, kaip profilaktiškai, be tų epidemiologinių tyrimų, bet dar papildomai, kaip epidemiologiškai tirti tam tikras vietas, kur yra aukšta rizika ir aukštas didelis kontaktas. Pavyzdys galėtų būti, pavyzdžiui, prekybos centras koks nors, kur yra daug žmonių, daug ateina, darbuotojas labai intensyviai kontaktuoja, vaistinės tas pats gali būti pavyzdys, bet kol kas ta tvarka yra derinama. Tikrai ne visiems tai bus, nes, sakau, tiesiog fiziškai Lietuva jau net ir būdama dabar
topę šalių, kur mes daug tyriam milijonui gyventojų, supraskim, kad vis tiek laboratorija tai nėra abstrakcija ir negali taip staiga užsimanęs padidinti apimtis tyrimų dvigubai ar trigubai. Tai ne visi turės tokią galimybę, net jeigu ir norės, vis tiek tam tikra logika išliks, arba tai bus žydinys, arba mes sudėliosim, aš nebejoju, kad sudėliosim tam tikras aukšto kontakto ir aukštos rizikos įmonės, kurias tam tikrų grafikų imsim tiesiog iš regionų ir tirsim. Gyvai būtų dar klausimų? Prašau, Jūratė. Beilė. Aš norėjau ministrę paklausti, jūsų pasigirdo kalbos ir premjeras jau nebetmeta galimybės, kad gal nepratesim to karantino, bet visada yra pabrėžiama, kad taip nebegyvensim, kaip gyvenom. Gal galit trumpai ar aptakiai kažkaip apibrėžti, kokie ribojimai gali likti, su kuom turėtumėm susitaikyti gala ilgą laiką? Na, iš tiesų, keletas dalykų. Vieną aš jau paminėjau, atsakinėdamas dėl to, ar mes ruošiamės tai antrai bangai, ar nesiruošiam, tai yra pačios gydymo įstaigos. Tai yra jų rezervas tam tikras. Jos visada turės likti tam tikram didesniam budrume, ne visada, bet tam tikrą laiką, kol bus aišku, ruduo vis tiek ateis ir pamatysim tik tada apie tas bangas, apie kurias čia kalba dabar prognozuoja, tai vienas niuansas. Kitas svarbus dalykas yra masiniai renginiai, masiniai susibūrimai, vat buvo klausimai jo apie koncertus, apie kitus dalykus, tai aš manau, kad kol nebus aišku dėl tų bangų, tikrai turėsim palaukti su kažkokiais masiniais susibūrimais. Toliau priemonės, kurios yra skirtos išlaikyti tam tikrą mažesnį kontaktą, tai yra atstumai, srauto reguliavimas, kas tai bebūtų, ar tai būtų paslaugų įmonės, ar parduotuvės, asmens apsaugos priemonės, rankų dezinfekavimo priemonės. Tai yra, kas mums buvo visiškai neįprasta, tas, ko mes anksčiau gal per daug nekreipdavom dėmesio, nežinojom, nepažinojom, dabar, kol nebus aišku, kad infekcija galutinai arba užgeso, arba turim vaistus, arba turim vakciną, tam tikrų priemonių, nepaisant to, kad karantinas pats kaip priemonė gali būti atšaukta, vis tiek turėsim laikytis. Priešingu atveju susidursim vėlgi su tom pačiom bėdom. Tai jeigu taip abstrakčiai ir kiek įmanoma konkretumo įnešant, nežinau, ar atsakiau ar ne, bet daugiau mažiau apie tokias priemonės yra kalba. Dar norėtumėt gyvai? Taip, dar vieną klausimą. Generetai, Mėgelinskiniai. Visuomenės sveikatos centro specialistai lankėsi Antaviliuose, na ir iš tikrųjų dabar paaiškėjo, kad globotinė užsikrėtė koronavirusu. Ar buvo nustatyta kažkokių pažeidimų pensionate, tiesiog galbūt nesilaikė saugumo reikalavimų, nes vis tik tais koronaviruso atvejai 3 yra užfiksuoti? Tai iš tikrųjų taip, keletas smulkių pažeidimų buvo registruota būtent dėl personalo, kad galbūt personalas ir nevengia kontakto nesusijusio su darbu. Tai buvo išsiaiškinta personalo apklausos metu. Jau iš tiesų, kai buvo patys pirmieji atvejai Nemenčinėje fiksuoti, Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai jau buvo nuvykę į Antavilių pensionatą. Na, tokiam pirminiam vertinimui, informavimui, kokių reikėtų priemonių imtis ir ar tikrai visų yra įmamasi. Na ir iš tiesų, šiaip Antavilių pensionatas, jeigu kalbant bendrai, tai tikrai yra neblogai pasirengęs, vykdo operacijų vadovo sprendimus. Na, tokių keletas smulkių pažeidimų buvo, bet tikrai negalime teikti, kad jie yra esminiai. Bet, na, dar šiek tiek nuogąstavimų yra, dėl to mūsų specialistai ir šiandien dar atliks papildomą vertinimą ir pasižiūrės, ar tie nuogąstavimai pasitvirtins, kas būtent yra susijęs su personalu. Apskritai sakykit, kaip vertinat situaciją Antaviliuose, būtent pensionate, ar na, jinai yra rizikinga šiai dienai? Tikrai rizikinga ir tikrai kelinti nerimą situaciją, kadangi na, darbuotojas buvo besimptomės. Jų išsiaiškinta teigiamas rezultatas atliekant profilaktinį ištyrimą, tai žmonės vis dėlto neturėdami simptomų, na jie nejaučia ir kartais galbūt na, net neįsivaizduoja, kad galėtų kelti grėsmę aplinkiniams. Tai visų pirma, tai kelia nerimą. Kitas dalykas, žinoma, kai jau nustatytas pirmasis paciento atvejis, mes
tikrai labai jaudinamės ir tikrai na, žiūrėsime šiandien atliktų laboratorinių tyrimų rezultatai, ką jie parodys. Žinoma, džiaugiamės, kad VŠI Senevita pacientai vis dėlto yra sveiki, jiems nėra aptiktas virusas, na, dėl antavilių tikrai labai nerimaujame. Galime pereiti prie raštų atsiųstų. Tai būtų LRT klausimai, Gabrielė Kloniūnaitė. Lietuvoje vis daugiau besimptomių koronaviruso atvejų. Kaip sprendžiama ši situacija, siekiant užkirsti kelią viruso plitimui ir ar planuojama ateityje profilaktiškai tirti gyventojus, ar kaip nors kitaip valdyti šią situaciją? Tai aš labai trumpai gal tik tai priminsiu, kad mokslininkai planuoja atlikti epidemiologinę tam tikrą studiją, kad išsiaiškinti, aišku, iki šiol vyksta tos diskusijos ir ginčiai, idealu būtų atlikti serologinius tyrimus, tai reiškia, kad įsivertinti na, tą susidariusių vadinamą imunitetą, kiek žmonių yra persirgę, bet norint išsiaiškinti besimptomius aktyvius atvejus, tas pats PGR-as, va, tie laboratoriniai testai, jie būtų tinkami. Tai tyrimai bus atliekami, aš manau, kad kai jie bus atlikti, kai bus epidemiologinis vertinimas atliktas, va, tų tokių atsitiktinių jungčių, mes tada galėsim pasakyti, koks tas paveikslas yra Lietuvos, nes dabar vėlgi tikrinimui yra na, tam tikra logika naudojama ir prioritetas, aišku, pirmiausia, tai yra simptominiai, nes na, labiausiai tikėtina, kad jiem ir pagalbos reikės, ir gydymą. O tada jau aukšta rizika, kur yra didelis pavojus, tie patys slaugos namai, globos namai ir panašiai. Bet net ir šituos asmenis testuojant ir tikrinant, tam tikras vaizdas vis tiek matosi. Ir šiandien tikrai labai, labai nedidelis atvejų skaičius nustatytas iš tų visų tyriamųjų. Supraskim, kad vėl ten įvairiausių grupių papuola, įvairiausių žmonės, kurie tikrai įvairiose vietose lankosi. Na, turėtų vis tiek išlysti tie atvejai vienokio ar kitokio būdu, jeigu plitimas būtų didelis. Delfi Žiedūnė Juškytė klausė, Ginretai klausimas, koks vis tik Lietuvoje yra mirusių nuo koronaviruso skaičiaus vidurkis? Amžiaus vidurkis. Na, tai iš tikrųjų visi asmenys mirė nuo naujo koronaviruso, išskyrus vieną, priklausė rizikos grupiai, tai yra buvo vyresni negu 65 metų amžiaus. Vienas asmuo buvo jaunesnis, tačiau turėjo lydinčių ligų. Tai taip pat priklausė rizikos grupiai, tačiau ne dėl amžiaus, o dėl gretutinių ligų. Aš trumpai dabar gal tik tai papildysiu, ką matydamas klausimą užrašytą tiesiog pasižymėjau, aš esu jau tą minėjęs vienam iš mūsų briefingų. Mes turim tuos skaičius susidėlioję, tiesiog labai tokia nesudėtinga analizė pasidarė, kaip priklauso tas mirtingumas nuo amžiaus ir, kaip ir minėjo Genrieta, visi išskyrus vieną yra virš 60 metų. Bet dar vieną skaičių norėčiau pasakyti, kad tas skaičius dvigubėja, na, rizika dvigubėja kas 10 metų, tai reiškia nuo 61, nuo 70 jau dvigubai daugiau, nuo 80 dar dvigubėja. Žodžiu, ta rizika, jinai kuo vyresnis žmogus, tuo jinai yra didesnė, bet matyt, kad natūralu, nes kas kažkiek metų žmonės natūraliai įgyja tų lėtinių ligų ir rizika žmogui tiesiog yra kas kart didesnė. Už tai tikrai labai aiškiai matosi ta lūžio riba Lietuvoje, tas 60 ir vyresnis amžius, dėl to kartuojam kiekvieną kartą, kad nepaisant to, kad situacija gerėja, šita grupė jinai turėtų saugotis ir mes turėtumėm ją pasaugoti. Delfi Žiedūnė Juškytė ministrui klausimas, ką reiškia sprendimuose ir rekomendacijose nurodymas darbdaviams rekomenduoti rizikos grupės asmenims nedirbti darbovietėje, tai yra prekybos paslaugų vietoje, viešojo maitinimo ar kitose įmonėse. Ar tai reiškia, kad šeimos gydytojai privalo tokiems žmonėms išduoti nedarbingumo pažymėjimus karantino laikotarpiu, jei ne, tai kokiu pagrindu remiantis rizikos grupė žmogus gali nedirbti. Ar darbuotojas turi eiti iš darbo savo noro ar imti nemokamų atostogų? Na, tikrai gali būti patys įvairiausi sprendimai, nes ir darbai yra labai skirtingi ir kai kuriais atvejais matyt galima
na, sugalvoti darbą, perorganizuoti taip, kad būtent tie rizikos grupės asmenys, jie galbūt gali dirbti tokį darbą, kur nėra tiesioginio kontakto, nereikia su klientais kontaktuoti, gali kažkokius darbus padaryti, kuriuos, na, gali nudirbti ar iš namų, ar nuotoliniu būdu, o gal ir toj pačioj darbo vietoj, bet kaip ir sakiau, neturint intensyvaus kontakto su klientu. Nėra tai imperatyvas, todėl kad puikiai suprantam, kad ne kiekvieno atveju yra realu realizuoti tokius dalykus. Ir tikrai suprantam, kad 100% tai, na, neveiks, nesuveiks. Tai dėl to, kaip ir sakiau, yra lankstumas, darbdaviai privalo, na, individualiai vertinti, tai yra viso labo rekomendacija, bet tikrai primiktinai prašytumėm jos laikytis ir ieškoti būdų ir sprendimų, kokie jie bebūtų. Ar tai yra įmanoma tiem žmonėm pasimti ar atostogas, ar pereiti nuotolinį darbą, ar pereiti tiesiog kažkokią kitą funkciją tam darbe atlikti, pasikeisti su žmonėm, kurie yra jaunesnio amžiaus. Tai tikrai pažiūrėt kūrybiškai, lankščiai, bet pasaugant šitos žmonės. Ačiū ministrui, dabar turiu kitų klausimų. Giedrė Balčiūtė, Lrytas LT portalas, nors jau apie tai kalbėjote ir jūs abu, bet vis tik prašo patikslinti, detaliau paaiškinti pasikeitusią skaičiavimo statistiką. Giedrė domisi, kodėl patvirtintų ligos atvejų skaičius sumažėjo daugiau nei 100. Patikslinkite, kas konkrečiai pasikeitė skaičiavime. Su tuo susijusi klausimą turi ir Ignas Jačiauskas iš BNS. Šiandien oficialiai užsikrėtusiųjų koronaviruso statistika sumažinta 100 atvejų. Kodėl tik dabar sureaguota, jog anksčiau skelbta statistika yra netiksli, tai yra buvo įtraukiami ir pakartotiniai tyrimai žmonėms. Ar tai koreguos koronaviruso plitimo prognozes? Nekoreguos tikrai prognozių, pasikeitimas nėra labai didelis ir apie jį mes esam, na, ir kalbėję, ir anonsavę, ir aš dar kartą galiu pasakyti, dėl ko taip yra. Tikrai, kai plėtėm labai masiškai tyrimų apimti, supraskim, kad jungiasi prie tų tyrimų laboratorijos, kurios, na, nebuvo tradiciškai iš viso net sveikatos laboratorijos, veterinarijos, mokslinės laboratorijos, privačios tam tikros laboratorijos ir nėra taip paprasta sinchronizuoti visas sistemas, kad tinkamai laiku į e-sveikatą pateiktų duomenis ir, kaip ir sakiau, jeigu tas pats žmogus, pavyzdžiui, iš mobilaus punkto, jo tie tyrimai nukeliaudavo į kažkur į kitą laboratoriją, ne visais atvejais mes galėdavom tiesiog iš karto identifikuoti, kad tai yra tas pats žmogus. Ir dėl to būdavo susidubliavimų, tą, ką būdavo įmanoma, mes ir anksčiau atskirdavom, bet tikrai ne viską būdavo įmanoma atskirti, buvo daug labai rankinio darbo, dabar šitos problemos yra, na, eliminuotos ir už tai yra tie skaičiai, na, tiesiog patikslinti, bet pati prognozė, pati situacija Lietuvos dėl to tikrai niekaip iš esmės nepasikeičia, tie pokyčiai nėra, na, dideli, tiesiog tikslesnius duomenis turim. Ačiū. Kiti dar klausimai iš Igno, iš Baneso. Premjeras Saulius Skvernelis sako, kad gegužės 11 arba 13 gali būti paskutinė karantino diena. Ar tai realu, kokius konkrečiai karantino režimo sušvelninimus numatytas svarstyti vyriausybėje trečiadienį? Viskas yra realu, bet tas realumas, sakau, kaip ir visada, priklauso nuo konkrečios situacijos. Kol kas situacija yra gerėjanti ir tai leidžia optimistiškiau vertinti, dėl to ir premjeras, na, optimistiškiau pasisako ir dėl karantino sąlygų, ir sušvelnimo, ir dėl galimo karantino atšaukimo, bet kol, vėlgi sakau, kol sprendimai nėra priimti, tai yra, na, viso labo prognozės, geros prognozės, aš manau, kad tikrai visuomenė yra pasilgusi tų gerų žinių, gerų tam tikrų naujienų, visi esam pavargę nuo tų sąlygų, kokiam dabar tenka gyventi. Tai dėl to ir tie pasisakymai yra, na, tokie, tikrai stengiamės reaguoti į tas geras naujienas. Kas bus svarstoma trečiadienį, tai vienas iš tokių klausimų, kas tikrai labai daugam kelia susirūpinimo, tai kaip ir minėjau, planinės sveikatos priežiūros paslaugos bus svarstomas, aptarinėjimas bus svarstomi galimi papildomi prekybos atlaisvinimai, kalbam apie
turgavietės. Ir dar keletas tokių smulkių pakeitimų, jie nėra galbūt labai esminiai, aišku, kai kuriom mažom grupėm gyventoje gal gali būti svarbus, bet esminiai yra šitie galbūt du, kuriuos norėčiau paminėti. Dar vienas Igno klausimas. Nacionalinis visuomenės sveikatos centras nustatė pažeidimų, kurie leidžia plisti koronavirusui beveik ketvirtadalyje patikrintų gydymo įstaigų. Ar pažeidimai nustatyti ir tose ligoninėse, kuriuose kilo koronaviruso protrūkiai, konkrečiai kuriuose ir kaip sprendžiama ši situacija? Na, iš tikrųjų, Nacionaliniam visuomenės sveikatos centrui teko didelis ir krūvis ir uždavinys labai greitai vertinti įstaigas, nes ką parodė keletas tų atvejų tokių sudėtingų, tai tiek Ukmergė, Marijampolė, Klaipėdos ligoninė. Tikrai ne visos gydymo įstaigos buvo pasiruošusios tinkamai infekcijų valdymui ir tų pažeidimų yra pačių įvairiausių ir srautų neatskirimas ir darbuotojų pamainų nesudarimas ir daugybė įvairiausių kitų dalykų, kurie buvo užfiksuoti. Tikrai pažeidimo lygiai yra labai skirtingi. Vienose yra fiksuota keletas, kitose mažiau galbūt kažkokie pavienės problemos. Tai, na, tikrai dabar išvardinti visas įstaigas ir visus pažeidimus matyti, nei aš, nei kolegė negalėtume mes iš atminties to pasakyti, bet ten, kur pažeidimai buvo dideli, ten, kur rizika buvo didelė, tai įstaigų veikla buvo apribota. Jūs puikiai žinot tas gydymo įstaigas. Ir jas galima ir dar kartą minėti, bet jau daug kartų jos buvo minėtos. Jos dabar po truputį grįžinėja į gyvenimą, pradeda vėl atidarinėti po truputį skyrius, bet vėlgi tik tai Nacionaliniam visuomenės sveikatos centrui pakartotinai patikrinus, įvertinus riziką, pažiūrėjus, ar tikrai įgyvendina visas rekomendacijas ir reikalavimus ir tik tada yra leidžiama atsidaryti. Tai va ten, kur nėra veikla sustabdyta, ten, kur jinai nėra pribuota, reiškia, kad tie pažeidimai nebuvo kažkokie esminiai, dėl ko įstaiga negalėtų veikti. Giedrė Balčiūtė, LRytas LT. Švelninant karantino sąlygas, kai kurie verslai nesupranta logikos. Štai pažintiniai takai visuomeniai atidaryti, o nuotykių parkai ne, nors jų veikla atitinka keliamus reikalavimus. Viena iš problemų esą galbūt yra žmonių srautai, tačiau zoologijos sodui veikti leidžiama. Kaip tai pakomentuotumėte ir ar bus leista dirbti ir kitiems verslams anksčiau nei gegužės 11? Tai tikėtina, kad gali būti leidžiama. Aš labai siūlyčiau, rekomenduočiau visiems, kurie mato kažkokį logikos netitikimą, kreiptis tiesiog ir informuoti ekonomikos ir inovacijų ministeriją, kuri paprastai ir surenka iš verslų visus poreikius, pageidavimus, tada jie atkeliauja į COVID-19 valdymo komitetą, kur yra aptariami, vertinami, o tada jau arba atsiduria nutarimo pakeitime arba ne. Tai kol jie neatsidūrė, ten aš negaliu pasakyti, ar bus ar nebus, bet tikrai gali būti tokių pasikeitimų. Dabar dėl logikos. Vėlgi visi dabar puoliai ieškoti staiga logikos, kodėl vieniem galima, kitiem negalima ir panašiai. Supraskim, kad visada galima rasti tam tikrų, vadinamų nelogiškumų, bet supraskim, kad čia mes kalbam apie apimtis tam tikrų atvėrimų. Kiekvienas apribojimo panaikinimas išveda į gatvę, į tam tikrą vietą, kur žmonės kontaktuoja vis daugiau ir daugiau žmonių. Aš galiu tik pakartoti dar kartą, kad neįmanoma visko atidaryti, nes tai būtų teoriškai lyg ir logiškiausia, tada jau neskirstant nieko. Bet tada supraskim, kad mes net ir teorinės galimybės pasakyti, kurioje vietoje buvo nebesuvaldyta situacija, kur virusas išplito, nebegalėtumėm. Už tai ir tas žingsnis tam tikras yra paliktas, kas savaitę arba kas kelias savaitės nuolat testuojant, žiūrint, kaip keičiasi situacija. Tai žinoma, kad yra tam tikros ir neteisybės matyti pojūčio, tikrai yra įvairiausių raštų, skundų, skundžiasi ir verslai, ir prekybos vietos, kodėl vieniam galima, kitiem negalima. Bet kaip ir sakiau, jeigu visus pagal vieną logiką sudėlioti, tai viską tektų atidaryti ir tada situacija, jinai vėl taptų nebevaldoma tiesiog.
Evelina Machova, Lietuvos sveikata domisi. Praėjusią savaitę vyriausybės pasitarime buvo pasiūlyta idėja, kad Nacionalinis vėžio institutas būtų pavaldus dviems ministerijoms, tai yra sveikatos ir švietimo, mokslo ir sporto. Jūsų vertinimo, ar toks dviejų steigėjų scenarijus realus ir kaip vertinate tokį pasiūlymą, kokius jo pliusus bei minusus išvelgiate? Na, jisai yra realus ir jis tikrai yra logiškesnis negu dabar, kai vienintelis steigėjas yra švietimo, mokslo ir sporto ministerija, nes įstaiga, apie kurią kalbam, tai yra Nacionalinis vėžio institutas, pagrindinė jo veikla vis tik tai yra gydymo paslaugų teikimas ir tikrai, na, ir anksčiau mes tos logikos nelabai matėm, kad vienintelis steigėjas yra ministerija, kuri yra atsakinga iš esmės už mokslinę dalį, tai kol vyriausybė nėra priėmusi sprendimą, aš jo ir vertinti negaliu, nes pradžioj buvo siūlymas, kad sveikatos ministerija būtų steigėjas, kviečianti dalininkus Vilniaus universitetą. Dabar yra toks siūlymas suformuluotas, tai jeigu vyriausybė apsispręs, tai vis tiek bus vienas žingsnis į priekį, tikrai gražinant šitą įstaigą į sveikatos priežiūros sistemos, na, tinklą, aš manau, labai pagristai, nes tai yra labai svarbi įstaiga, teikianti pagalbą onkologiniam pacientam, tretinio lygio paslaugas ir kol kas ne vienintelė iš to konteksto ir iškrenta. Laurina Vireliūnaitė, 15 minučių domisi. Sulaukime jaunos šeimos auginančios mažus vaikus klausimo. Jie sąžiningai laikosi karantino, nesusitinka su artimaisiais, tad seneliai anūko ir anūkai senelių nematė jau beveik kelis mėnesius. Tačiau dabar, matydami, kaip atsiranda karantino švelninimai, dirba lauko kavinės, kirpyklos, prekybos centrai, kyla klausimas, o tai kada ateis toks sušvelninimas, kai vaikai ir anūkai galės susitikti su tėvais bei seneliais, negi tokio laiko teks laukti, kol bus išrasta vakcina ar vaistai nuo koronaviruso? Visko gali būti. Gali būti, kad tokia rekomendacija išliks labai ilgą laiką ir tol, kol nebus saugu mūsų senioram, tai dvi pagrindinės prielaidos ir yra, tai arba vaistai yra išbandomi, sukūrėmi, arba atsiranda vakcina, kuri leidžia apsaugoti. Visais kitais atvejais nieko gudriau niekas ir nesugalvoja, kaip tik tai vengti kontaktų, vengti užsikrėtimą. Aišku, konkrečią situaciją įvertinti yra labai sudėtinga, bet supraskim, kad na, jeigu vaikai pabendrauja tarpusavį, na, ne tik tai šitos šeimos, žinot, kad savivaldybės yra įpareigotos netgi pasirūpinti tokių vaikų, na, sakykime, priežiūrą, jeigu tėvai abudu privalo dirbti, tai jeigu jie susitinka su kitais vaikais, jeigu jie gali užsikrėsti, parsinešti tą užkratą namo, tai aš vis tik tai siūlyčiau palaukti. Yra tikrai pačių įvairiausių technologinių priemonių. Vaikai ir šeimos tikrai turi daugumą dabar ir kompiuterius, turi tuos pačius telefonus išmaniuosius, kurie gali vaizdą rodyti, tai sudarykim galimybę su seneliais pabendrauti tokiu būdu. Aš suprantu, kad visi pasiilgo ir anūkai seneliai ir seneliai anūkų, bet truputį pakentiekim ir neskubėkim su tuo bendravimu, nes kaina gali būti tikrai labai didelė. Dar porą Laurinos klausimų. Jau kalbam apie galimą skrydžių sugražinimą. Kokios saugumo priemonės tiek oro uostose, tiek lėktuvose būtų taikomos? Na, bent jau iš to, kokias diskusijas mes turėjom iki šiol COVID valdymo komitete, tai jeigu skrydžiai būtų atnaujinti, planuojama, kad galiotų tos pačios priemonės, kurios buvo ir skrydžiam, na, dar iki jų uždraudimo. Tai, sakykime, ir tikrinimas, ir registravimas ir kiti dalykai. Tai dar prisimenam, kaip tas viskas vyko, tai bent jau iš tų diskusijų, kurias turėjom, tai yra galvojama, kad juos net ir sugražinus grįžtų į tos pačios priemonės, kurios buvo oro uostose. Dar vienas Laurinos klausimas. Kai kurios užsienio šalys kalba, kad keliautojams galėtų būti privalomas sveikatos pasas, kuriame būtų pažymima, kad žmogus neturi koronaviruso užkrato. Ar Lietuvos valdžia svarsto tokią galimybę, jeigu kitos šalys tokius pasus įsives, ar kiekvienam norinčiam išvykti iš Lietuvos bus galimybė pasidaryti testą?
Na, kiek aš stebiu tarptautinės naujienas, tai nei Pasaulio sveikatos organizacija, nei Europos lygų kontrolės centras nerekomenduoja tokių pasų šalim dėktis, todėl kad yra labai daug klausimų. Pirmiausia, tai dėl aktyvaus sirgimo fakto nustatymo, jūs puikiai žinot, kad žmogus pasidaręs tyrimą po dienos sėkmingai gali užsikrėsti. Ir tapti nešiotojui, tai tas išsityrimas dar savaime nieko nereiškia, o imuniteto įrodymų kol kas irgi įrankių tinkamų nėra, nes tas pasas, jisai labiau logikos turėtų, jeigu žmogus būtų persirgęs ir turėtų imunitetą. Tai būtent šita grupė būtų pati saugiausia, bet šiandien nėra atsakymo. Kokiam laikui tas imunitetas susiformuoja, kiek jisai yra stiprus ir taip toliau. Nes yra tokių pavienių žinučių apie pakartotinio užsikrėtimo atvejus, kurioje irgi tokių visokių klaustukų kelia. Tai kol kas tarptautinės organizacijos nerekomenduoja tokių pasų nei dėkti, nei jų taikyti. Gailė Jaruševičiūtė, piktinamasi, čia turbūt iš LRT klausimas. Piktinamasi, kad atnaujinus egzaminus regitroje vis dar neatnaujinama vairavimo mokyklų veikla. Kada minėtos įstaigos galėtų tikėtis leidimo atnaujinti savo darbą? Ar jūsų asmeninių vertinimų per motinos dieną reikėtų taikyti kažkokius karantino judėjimo tarp savivaldybių ribojimus? Ar visgi pritarėte ir manote, kad draudimai yra nereikalingi? Na, piktinasi dabar jau daug kas, žinot, pradžioje piktinosi, kad ribojimai yra nepakankamai griežti, kad reikia griežčiau viską atvarkyti, kai matėm tuos skaičius tikrai tragiškai augančius Italijoje, Jungtiniai karalystėje ar Amerikoje, dabar jau piktinamės, kad kažkur tie apribojimai nėra taip greit nuimami. Tai dėl mokyklų įvairių aš esu jau minėjęs, kad turėtų matyti būti kažkoks tai bendras principas, kodėl vairavimo mokyklos, kodėl ne, pavyzdžiui, suvirintojų kažkokie mokymai praktiniai, kodėl ne mediko atnaujinti studijas ar kitus dalykus, aš nežinau, kodėl čia vairuotojų turėtų būti ypatinga ir išskirtinė grupė, kuriai turėtų galiot kažkokia išskirtinė tvarka. Jeigu nėra galimybės užtikrinti, na, kad žmonės nesibūriuotų, o mokymas ir vyksta paprastai klasėse, kur yra daug dalyvaujančių, tai visur turėtų galioti, na, ta pati, sakykime, kažkokia tai logika, kas tai bebūtų. O dar vienas klausimo dalis, apie ką buvo, dėl vairavimo mokymo. Ai, dėl savivaldybių, dėl motinos dienos. Tai dėl motinos dienos, na, vertinant tai, kaip mums pavyko kitom aplinkybėm tvarkytis ir kaip mes kaip visuomenė reagavom, panašu, kad turėtų užtekti rekomendacijų labai aiškių, kad na, žmonės tiesiog neskubėtų lankyti vyresnio amžiaus mamų, ypatingai su mažamečiais vaikais, tai yra tie jauno amžiaus žmonės, kuriems tenka išeiti pasivaikščioti lauke, pabūti lauko kavinėse, kontaktuoti darbe. Tai tikrai nereikėtų ten skubėti važiuoti, bet greičiausia na, ir labiausiai tikėtina, kad tokios priemonės, kaip buvo Velykų savaitgalį, jos nebus pritaikytos motinos dieną. Bent jau tokių nebuvo svarstama iki šiol. Giedrė Trapikaitė, irgi turbūt iš LRT, nes tiksliai neatsimenu. Dėl planinių paslaugų gydymo įstaigose, kokias paslaugas ir kada siūlysite atnaujinti, ar dėl to bus nuspręsta rytojaus vyriausybės posėdyje? Vokietijoje sušvelninus kai kurias karantino priemonės, stebimas koronaviruso atveju augimas. Ar vis tik ne per anksti Lietuvoje švelninamas karantinas ir kokiu atveju karantinas vėl gali būti sugriežtintas? Na, dėl planinių paslaugų aš jau esu minėjęs, tai principas bus ne kažkokias atskiras rytis sušvelninti, bet nustatyti bendrą tvarką, kurios turi laikytis tiek ambulatorinių paslaugų konsultacijų teikėjai, tiek tie, kurie planuoja planinės hospitalizacijas arba stacionarizavimą pacientų. Tai vėlgi ligoninėm esmė bus išlaikyti tą vadinamą covidinį rezervą tam tikrą, kad na, atlaisvinant vis, sakykim, tiek paslaugas, tiek žmonėm tam tikrai judėjimą, na, kad įstaigos turėtų rezervą, galėtų sureaguoti ir turėtų kur tuos pacientus guldytis. Dėl konsultacijų vėlgi reikalavimai bus tokie, kad būtų galima išlaikyti
tam tikrus intervalus tarp pacientų, kad būtų galima vėdinti patalpas, kad pacientai nesibūriuotų, nelauktų kartu kažkur tai susirinkę, žodžiu, tam tikri reikalavimai, kurie būtų pritaikomi nesvarbu nuo steigėjo formos, ar tai privatus, ar tai viešasis sektorius, ir nepriklausomai nuo srities, apie kurią mes kalbam, nes logika turėtų galioti visiems tą patį. O dabar dėl to, ar ne per anksti Lietuvoje išvelninamas karantinas, tai manau, kad, na, o kada jau mums išvelnint, šalis, kai kurios net ir anksčiau švelninasi, turėdamos gal net ir šiek tiek rizikingesnės situacijas, kaip ir ta pati Vokietija. Lietuvoje tie rodikliai yra tikrai, na, labiau optimistiniai, tai aš manau, kad mes privalom tiesiog reaguoti į tai, kas vyksta, nes visuomenė, žinai, nesėdės uždaryta, mes, kaip ir sakiau, turim prisitaikyti prie tų naujų sąlygų ir panašu, kad tikrai neblogai sekasi ir verslai labai atsakingai reaguoja ir tikrai atsakingai elgiasi, tai jeigu tai bus, ko gero, kad mes tikrai ir toliau galėsim judėti su sušvelnimu. Aida Murauskaitė, LRT.lt. Policija vakar surašė 59 protokolus dėl karantino pažeidimų. Ar tarp jų ir atvejų dėl atsidariusių kavinių kirpyklų veiklos ir griežtinamos baudos dėl saviizoliacijos nesilaikymo? Kiek Lietuvoje yra tokių atvejų, kai užsikrėtė asmenys nesilaikė saviizoliacijos ir užkrėtė kitus? Na, čia turbūt policijai labiau klausimas arba NVSC, tai... Taip, tai iš tikrųjų dėl saviizoliacijos ir NVSC, kaip ir minėjau, kad yra virš 600 žmonių, kurie turi šiuo metu laikytis izoliavimo sąlygų ir taisyklių. Tai NVSC kiekvieną dieną susisiekė su šiais asmenimis ir vienas tarp klausimų taip pat yra dėl izoliacijos sąlygų laikymosi. Ir per visą laikotarpį iš viso buvo nustatyta apie 70 izoliacijos sąlygų pažeidimų. Dabar ir iš tiesų taip pat ir policijai ir perduodama informacija, jeigu tikrai turime didelių nuogastavimų, taip pat ir patys tyriame atvejus vis dėl to, ar iš tiesų žmogus pažeidė izoliaciją. Ką matėme ir Nemenčinėje pačioje pradžioje, kad tikrai, na, iš atvejų, iš sąlytų turėjusių asmenų buvo keletas tokių, kurie galėjo pažeisti izoliaciją, atlikome išsamesnį tyrimą. Na, o dėl prekybos ir paslaugų vietų tikrinimo, tai balandžio 20-23 dienos duomenimis buvo patikrintos 76 prekybos ir 30 paslaugų teikimo vietos ir buvo nustatyti du pažeidimai, juos nustatė Nacionalinio visuomenės sveikatos centro specialistai ir kokie tai buvo pažeidimai, kad darbuotojams nebuvo matuojama kūno temperatūra. Ačiū, Ginretai, ačiū ministrui, nes matau, klausimai yra pasibaigę. Žiniasklaidos atstovams klausimai, atsiprašau. Dar būtų bandasas TV3? Ne, turbūt. Gerai. Grinai, kolega prašė perklausti, nuo kada gali būti planinė ta pagalba grįžti? Nuo kada bus teikimas projekto? Tai... Vyriausybė, kaip ir sakiau, rytoj svarstys patį nutarimą pakeitimą ir anksčiau mintis buvo, kad nuo gegužės 4 dienos patį atnaujinimą daryti. Dabar galvojom, kad iš viso tos datos jokios nereikia dėti, nes ne data yra svarbi, kad pati įstaiga susitvarkytų srautus, atitiktų infekcijų kontrolės reikalavimus ir kai tik tai atitinka, ir pateikia duomenis apie tai NVSC ir gali pradėti tas paslaugas teikti. Tai iš esmės, na, vyriausybė kaip priims sprendimą, kai tik įstaigos susitvarko pagal reikalavimus, jos ir gali tas paslaugas pradėti teikti. O šiaip tai bus matyti labai skirtingai, nes vienos gal anksčiau spės, kitos vėliau, bet ne be data kažkokia bus fiksuota, o tiesiog patys reikalavimai. Prašom, Ieva. Ir dar vienas klausimas NVSC būtų... Klausimas būtų toks, Nemenčinėje, kiek jau yra atlikta tyrimų, tyriant pačius gyventojus ir kiek iš jų nustatyta sergančiųjų? Taip, tai tyrimų buvo atlikta, aš tikslaus skaičius negalėčiau pasakyti, bet tikrai virš 2500 tyrimų
ir sergančių virš 40. Ir gavo dabar iš naujausių domenų, iš tų 5 teigiamų tyrimų rezultatų, kaip ir minėjau, vienas yra Kabiškių kaimo gyventojas ir vienas asmuo yra UAB Vilnika darbuotojas, kuriam nustatytas teigiamas rezultatas.